kelionės buvo svarbiausia prasijudėti, prasimankštinti, pajausti aikštę, erdvės, žolę pačią. Taip kad pajudėjome linksmai su nuotaika ir ruošiamės rytdienai. Nesam žaidę Vengrijos tenais lygoje, kaip sakant, ir nežinom, kokį lygų iš tikrųjų tai yra komanda. Vat, kai susiduri paskui akis į akį, tada po pirmų rinktinių, manyčiau, bus didesnis kažkoks įspūdis, ką galim bus pakalbėti apie juos. Our strength, our plus, that we have no exactly what we can play. I'm thinking about the, you know, the highest disposition, the highest performance. So I don't afraid about my team, but I hope that they are able to play tomorrow the best play, the best game in this season. So, but how they will perform well, I don't know. And you don't know too, so this is the most important question for us. And it should be very important for your coach.